Irena Gasperavičiūtė, Seinų Žiburio mokyklos mokytoja, viena šios mokyklos įkūrėjų. 2019 m. lituanistinio švietimo mokytojo dėstytojo premijos, kurią skiria Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministerija, laureatė. Labą dieną, Irena. Labą dieną. Papasakokit pradžioje apie savo tą kelią. Daugiausiai buvau to krašto apylinkėse, bet daugiau mano gyvenimas susijęs su Punsko. Tai yra toks kitas miestelis. Punskas yra mažesnės už Seidus ir Punskas jis toks laikomas Lenkijos lietuvių sostinė. Tai ten iš tikrųjų daugumą sudaro lietuviai. Tai Punske baigiau pagrindinę mokyklą ir vidurinę mokyklą, licėjų, tuo metu dabar tas licėjus vadinasi Kovo 11 licėjus. O studijoms išvykus buvau į Vilnių ir paskui vėl sugrįžau į Punską. Tik tai po gerų 10 metų, kai savo būdama bendruomenės pirmininkė, mes daugiau susikaupėm ties Seinais, kur buvo daug, taip sakant, lietuviškų, sakyčiau, namų darbų nepadarytų ir tada kažkaip tai vėl kelias nuvedė iki Seinų. O ką reiškia, kad lietuviškų namų darbų nepadarytų? Čia tokį įdomų momentą. Ne tai, kad lietuviškų namų darbų gal Seinuose iš tikrųjų nebuvo nei lietuviškos mokyklos ir reikia pripažinti, kad nuo 1920 metų, kai Seinai atiteko Lenkijos valstybei, nuo to metų iki 2005 nebuvo lietuviškos mokyklos. Aš šitą... Gal poreikio nebuvo? Poreikis buvo čia daugiau politiniai sprendimai negu kad poreikio, nes Punsko valsčiuje buvo leista. Ir kitais metais, pavyzdžiui, Punsko Kovo 11 licėjus švęs 70 metų jubiliejų. Punsko valsčiuje kažkodėl buvo leista kurti lietuviškas mokyklas, o Seinų valsčiuje ne. Tai Seinų valsčiuje paskui jau reiškia atgimstant jau 1988-89 pradėjo kurtis lietuviška mokykla Krasnogrūdos kaime, ten aplinkui ūkininkai lietuviai, po metų Krasnavo kaime, o pačiuose Seinuose ne, tik 2005-aisiais. Tai aš šitą turiu omeny, kad iš tikrųjų lietuviais būti Punsko valsčiuje, lietuvių būti Punsko valsčiuje buvo žymiai paprasčiau ir lengviau, negu kad Seinuose. Ir tai va, todėl mes kaip bendruomenė tuo metu daugiau dėmesio būtent skiriam Seinams ir ypač švietimui. O sudėtinga buvo? Sakyčiau, kad iš tikrųjų gana sudėtinga. Iš vis buvo toks laikmetis, čia aš kalbu apie 1999 metai, kada Lenkijoje buvo vykdoma švietimo reforma. Ir tos reformos pasiekmė buvo ta, kad uždarinėjo mažas mokyklėles. Sakykime, tinklą pertvarkė. Tai čia ne tik mūsų krašte, bet apskritai visoje Lenkijoje. Tačiau mes, kaip Lenkijos tautinė mažuma, mums irgi ta reforma buvo labai skaudi. Nes, kaip minėjau, aš čia dvi kaimų mokyklėlės, tai tuose kaimuose tų mokyklėlių buvo žymiai daugiau. Ir praktiškai jas visas, panaikinam. Taip, buvo planuojama, bet tuo metu, kai buvo planuojama jas panaikinti, mes irgi stengiamės kažkaip išgelbėti tą lietuvišką švietimą. Tai iš tikrųjų buvo parengta tada Lenkijos lietuvių, čia Lenkijos vyriausybė parengė tokią Lenkijos lietuvių švietimo plėtros strategiją, kuri numatė įkurti
švietimo centrus, reiškia, nes, kaip jie vis tiek tos savo reformos neatsisakė, reiškia, tas mokyklas stambinti. Ir taip, kad buvo įrašyta Punskas kaip centras ir Seinai. O pačiuose Seinuose, sakau, to švietimo lietuviško iš vis nebuvo, tai reikėjo kurti mokyklą. Iš naujo praktiškai. Iš naujo kurti mokyklą. Aišku, tai buvo ir patalpų paieškos. Čia skaukai tokia ir specifika gyvenant tautinės mažumos sąlygomis yra įvairių ten ir niuansų ir tos visuomenės turinti omeny, kad pavyzdžiui, kad patys Seinai už Seinus buvo kovojama, kad buvo mūšiai, tas labai, ta istorinė atmintis yra labai ilga visuomenėje. Ir jinai labai iškyla esant tam tikroms aplinkybėms. Ir pavyzdžiui, jeigu mes lietuviai rodom kažkokią iniciatyvą, tai nebūtinai susidursim su visuomenės tokiu draugišku ar net pačios valdžios draugišku priėmimu. Tai va ir tą reikia turėti omeny. Taip, kad iš tikrųjų, kuriant tą Žiburio mokyklą, tai sklypą parduoti mums sutiko vietinis lietuvis, o Lietuva ėmėsi iniciatyvos statyti. Bet Lenkų valdžia mums pasakė, jeigu mes neprotestuosim dėl tų mažų mokyklėlių, tai jie netrukdys mums įkurti Seinuose mokyklą. Tai taip labai trumpai, toks santrumpa tos Žiburio mokyklos kūrimo istorijos. Bet įdomi labai istorija, jinai labai tokiais visokiais kampais apipinta, ar ne, ta prasme, spalvomis įvairiomis. Taip. Ir politikos tame yra, ir istorinės atminties. Tikrai taip. Ir lietuviškumo, ir, žodžiu, ir tautinių dalykų, ir taip toliau. Šiaip sakoma, kad išlikti lietuviu, gyvenant kitos tautos apsuptyje, nėra taip paprasta. Pavyzdžiui, mūsų bendruomenė gyvenam atskirti nuo Lietuvos jau daugiau kaip 100 metų ir dar esam gyvi. Kai kurie žmonės sako, kad mes čia iš tikrųjų tai labai didelis pasiekimas. Galima iš tikrųjų taip interpretuoti, kad čia jau kelinta karta, nes šiaip dažnai, reiškia, emigravus, kur į užsienį, tai, ta prasme, perduodama kalba ypač, sakykime, nuo 2-3 kartas retkarčiais, o pas mus šitas dar kol kas, sakyčiau, ačiū Dievui, tęsiasi. Ir aš manau, iš vis dabar su amžiumi man tas kraštas vis labiau patinka. Nes jis yra labai savitas, su savo tarme, su savo istorija, su savo patirtim ir su savomis bendruomenėmis, tiek tam tikra specifinė lietuviška bendruomenė ir su tam tikra specifinė lenkiška bendruomenė. Ir tas tokias dviejų tautų sugyvenimas, tas autentiškas toks sugyvenimas, jis irgi yra didelė vertybė. Praėjus tam, sakykime, skausmingiem laikotarpiam, kurie buvo jau dabar praktiškai, galima sakyti, eina užmarštin. Aišku, tik tai tų žaizdų nereikia kaip nors atnaujinti, nes irgi būna. Nereikia politikuoti tomis žaizdomis, va čia yra turbūt esminis dalykas. Ir sakyčiau, kad jeigu iš vis kalbam apie kokių nors valstybių ar tautų santykius, tai jie labiausiai atsispindi tų vietinių žmonių gyvenime, nes tai yra autentiška, tai nėra nieko dirbtinio ir nieko nėra apsimestinio. Taip sakant, jie formuojasi natūraliai. Jūsų patirtis labai aktuali šiais laikais, apskritai, ko gero labai aktuali, turint omeny kažkokią vienos tautos bendruomenę gyvenančią kitoje šalyje ir to šalies sąlygomis, ir kai mes keliam kažkokius klausimus, galbūt ir Lietuvoje dėl kažkokių tautinių mažumų, ar ne? Tai jums panašu, kad yra paprasčiau suprasti tą žmonę. Galima iš tikrųjų gal ir paprasčiau suprasti, bet kita vertus, aš manau, kad kiekviena tokia specifinė vietovė turi savo niuansų, savo istoriją, savo tą paveldą, kuris yra, kiekvienos vietos truputį kitoks. Nors gal tam tikrų panašumų galima ir atrasti.
ir poreikių. Pavyzdžiui, irgi galima būtų klausti, kaip mums pasisekė išsaugoti vis dar. Ne? Taip, aš norėjau klausti, jūs sakėte, ten antra, trečia karta jau būna sudėtinga, o kaip čia, kas čia per Iš tikrųjų, tai mes pas jūs iki Lietuvai atgaunant nepriklausomybę, mes buvom visiškai geležinę orą atkirsti nuo Lietuvos, ir tai praktiškai gyvenom taip kaip, panašiai kaip, sakykime, Amerikos lietuviai, mes irgi buvom taip, galima sakyti, toli, bent jau gal ne visai tapatu, nes vis tiek Lenkija priklausė tam pačiam blokui socialistinių, sakykime, respublikų, bet sienos kirsti negalima buvo. Galėjo tau, pavyzdžiui, kokiam nors Jungėnų kaime gyventi tavo giminės, kur už 20 km nuo Punsko, bet vis tiek negalėjai su jais susisiekti, nes buvo uždaryta siena ir nebuvo kontaktų su Lietuva, tą aš noriu pasakyti, arba jie buvo labai reti. Sakykime, aš iki 18 metų 2 kartus Lietuvoje buvau realiai buvusi, kol išvažiavau paskui studijuoti. Tai mes, ypač Punske, kur buvau leistas, susikūrėm tokį atskirą mažąją Lietuvą. Ten buvo lietuviškos mokyklos, lietuviški kultūros namai, buvo bažnyčia su lietuviškomis mišiomis, turėjom leidinį ir turim iki šiol Aušra lietuvių kalba leidžiama. Žodžiu, visas gyvenimas, visas tas esminis gyvenimas, tai yra švietimas, kultūra, tikėjimas, viskas vyko lietuviškai. Ir tai, man atrodo, nulėmė tai, kad sakyčiau, daugiau kaip 100 metų atskirti vis dar esame. Tam reikėjo daug dirbti, ne tik jums kaip iniciatoriams, bendruomenė turėjo lygiai taip pat stipriai įsijungti į tuos procesus ir savo rate, tose mažytėse lietuviškumo salelėse šeimose, nepamiršti ko gero ar ne, kilmės, kalbos ir taip toliau, kad išlaikyti ir iš kartos į kartą perduoti. Apskritai, aš čia dabar, kai kalbėjau, jau per kelias kartas, ne čia ne mūsų, bet ir ankstesnė, taip sakant, mūsų protėviai. Matyt, dabar taip, žinoma, reikėjo dirbti ir būtent užtikrinti visas tos svarbės žmogaus, reiškia, kultūrinio gyvenimo sritis, užpildyti tuo lietuvišku gyvenimu, kad jisai turėtų galimybę. Ir tada, kaip kas paskui lemia, reiškia, šeima nulėmė, šeima nusprendžia, bet ne visados šeimoje yra potencialas, reiškia, tą išugdyti žmogų, reiškia, jam užtikrinti. Aš kažkada skaičiau, kaip Kazys Bradūnas, poetas, savo vaikus dukra mokė lietuviškai, jinai kalbėjo be akcentų, visiškai puikiai lietuviškai, užaugus Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai jisai sakė, kad dukra, kai grįždavo iš mokyklos, tai jinai išsitraukdavo vadovėlį ir tai, ką jinai mokykloje angliškai mokėsi, tai jie viską perdirbo namuose. Tai šitas tėvams papildomas darbas ir iššūkis, kurio ne visi gal turi galimybių ar noro imtis. Noro, supratimo ar laiko mažai kuris turi. O pas mus būtent buvo, stengiamės užtikrinti tą lietuvišką mokyklą, kad jeigu išleidžia ten vaikus, tai jie ten gauna išsilavinimą būtent ne tik lietuvių kalbos, bet ir lietuvių kalba, biologija, geografija, chemija, matematika, taip kad jie visos disciplinos dėstomos lietuvių kalba. Kad tas žmogus, ta prasme, kad žmogus augtų kartu, kad jo kalba, kad jo gimtoji kalba augtų kartu su juo. Nes, žinot, jaunam žmogui, gal čia vėliau ateina toks suvokimas tapatybės labai stiprus, gal ne iš karto, žmogus neturi to suvokimo. Toks, man atrodo, kad jaunimas pradžioje tokie pasaulio piliečiai būna ir jiems visai tvarkoj, kur jie yra, ir jeigu jiems tinka ta aplinka, jie gali gyventi nesukdami savo galvos. Vėliau mes jau pradedam ieškoti, iš kur mes esam, kas mes esam ir taip toliau.
Ką aš noriu pasakyti, kad jaunam žmogui tos mokyklos, reiškia, mokiniui jūsų, reikia ir kažkaip tai jį motyvuoti ir paskatinti, galbūt paaiškinti, kas yra tas, kokia čia yra vertybė iš to, ta lietuvių kalba ir kodėl jam čia dabar lietuviškai reikia kalbėti. Kažkaip tai, kadangi tai nėra naujas dalykas ir mes jo neįvedam, o šiaip jau tai yra įsibėgėję per daug. Aš, pavyzdžiui, tokią mokyklą baigiau ir tai, pavyzdžiui, buvo, mes mokomės visų dalykų lietuviškai mokykloje, bet iš lenkiškų vadovėlių. Taip, kad mūsų ta terminologija turėjo būti ir ta, ir ta. Ir lietuviška, ir lenkiška. Ir kažkaip mes nekeliam klausimų, o kad čia mums dabar sunkiau negu kitiem. Ne, natūraliai taip yra. Nes taip yra. Ir vaikas, ir dabar mūsų vaikai, pavyzdžiui, iš tikrųjų ir jie turi daugiau pamokų, nes jie išeina visą lenkišką programą ir lenkų kalbos programą ir tiek pat pamokų, o visas tas lietuviškas ugdymas tai yra kaip papildomai, dar papildomai, reiškia tas lietuvių kalbos 4 pamokos per savaitę arba 5, priklausomai dar Lietuvos istorija, geografija, tai yra papildomos pamokos, taip kad jie turi kokiam 6 pamokom, 5 ar 6 daugiau negu lenkiškoje mokykloje. Bet tėvai dažniausiai būna irgi baigę tas lietuviškas mokyklas ir žino, kad tai nėra kažkoks tai ypatingai neįveikiamas apsunkinimas ir pasirenka, o vaikai, sakau, kai įpranta, jie nekelia to klausimo. Kaip jums atrodo, kaip jiems sekasi jūsų vaikams? Man atrodo, kad jiems sekasi labai neblogai, nes, pavyzdžiui, irgi įdomus dalykas, išvis dvikalbystė ar daugiakalbystė yra labai, aš manau, kad didžiulis turtas žmogui. Mūsų vaikai yra visi dvikalbiai. Jie lietuvių lenkų kalbas gauna automatiškai iš oro, iš aplinkos, tėvų, iš aplinkos. Trečia anglų kalba irgi jie mokosi nuo vaikų darželio, taip kaip, pavyzdžiui, jie yra, galima sakyti, daugiakalbiai. Ir niekas nėra daręs tyrimų kažkokių specifinių, bet mūsų mokyklų vaikai iš anglų kalbos egzaminus laiko geriau negu, sakykime, kitų mokyklų, lenkiškų mokyklų vaikai. Ir aš manau, kad tai yra susiję su ta daugiakalbystė, kad žmogus, kai moka bent porą kalbų ar keletą, tai kitas kalbas lengviau ateina. Taip. Ir jeigu tai yra tam tikras apsunkinimas, sakykime, kaip ir pas mus tas mokymas iš lenkiškų vadovėlių lietuviškai, tai kai jie išeina nes pradinukai 3 klasės pas mus, 3 pirmas, ir ateina į 4 klasę, jie iš karto gauna tuos lenkiškus vadovėlius ir mokosi lietuviškai per pamokas. Gal ten pusmetis, tai ir jiem yra apsiprast kažkaip, bet gal tai po kurio laiko tu taip natūraliai gaunasi, kad aš žinau, yra mokytojas, kuris visą laiką gali padėti. Kuris, pavyzdžiui, aišku, mokytojai nedaro kažkokių trūkdžių, kad, sakykime, jeigu, pavyzdžiui, vaikas pamiršo lietuvišką terminą, žino lenkišką, ar gali parašyti lenkišką? Gali. Gali, yra. Bet nereikia, žinot, čia ko gero toks, kad vaikas jaustų, jog jis nėra spaudžiamas, ar ne, kad jis norėtų tam tikrus dalykus išmokti, o ne dėl to, kad reikia išmokti ir dėl to, kad Taip, ir sako. Baigiant 8 klasę, jie turi valstybinius egzaminus laiko ir, pavyzdžiui, matematiką jie gali laikyti arba lietuviškai, arba lenkiškai. Ir jie renkasi Vieni renkasi taip, kiti taip. Taip, kad jie gali ir vieną kalbą, ir kitą kalbą rašyti egzaminą, ta prasme, laikyti egzaminą ir jie tą sugeba padaryti. Kiek jūs dabar turit mokinių mokykloje? Seinuose mes turim 103, turėjom dabar. Tai mažai? Galėtų būti ir daugiau, bet kiekvieno Punske daugiausiai yra, nes šiuo metu tai dabar dar nepaminėjau,
aš ten mažai kuo susijusi, bet paminėti verta, kad yra ir trečias centras, švietimo centras, vienas Punske, kitas Seinuose, o dabar neseniai įsikūrė Suvalkuose. Taip kad kaip ir vadina mūsų kraštą daug kas Suvalkų trikampiu, čia Punskas, Seinai, Suvalkai iš tikrųjų tokį trikampį sudaro, tai ir tie švietimo centrai. O iš tikrųjų bendruomenės išlikimas, bendruomenės gyvybingumas, tai ir yra mokyklos yra pagrindas. Mūsų patirtis rodo, kad mokykla yra iš esmės viso to gyvenimo variklis, nes apie ten ir tėvai, ir net ir seneliai, ir vaikai, jeigu vaikų yra, tai yra gyva ir tai yra, prognozuoja kažkokią ateitį. Tikriausiai gerą. Ir man labai atrodo, jūsų klausant, kad jūs pati labai degat tą lietuvybę. Iš tikrųjų, man tai yra svarbu. Svarbu gal todėl, kad aš tame krašte gimiau, augau, ten yra mano šaknys ir tėvai, ir vienas, ir kitas iš ten. Ir iš tikrųjų mes savom akim matom irgi to krašto mažėjimą, nykimą, nes aš taip labai optimistiškai kalbu. Nėra taip viskas optimistiška. Ten yra iš tikrųjų nutautėjimas yra didelis, smarkus ir iš tikrųjų reikia pastangų, kad jį pristabdyti. Bet aš manau, šitie ir pavyzdžiui, matai tu savo giminėje, kad kaip nueina nuo tos kalbos, kad tu savo giminėje tu kalbi lenkiškai, nors šaknys mūsų tai tos pačios. Tai tokie procesai, matai juos nuo vaikystės ir apie tai galvoji. Ir galvoju paskui, kadangi man teko mokinti studijuoti lietuvių kalbą, tai matai, kad iš tikrųjų gaila, kad taip vyksta, nes lietuvių kalba yra archainė, nuostabi, yra labai graži ir tikrai verta ją išlaikyti ir reikia išlaikyti, todėl man šitie svarbus. Ir nuo pat jaunystės tu galvoji apie tuos nutautėjimo klausimus, nutautėjimo problemas, matai tą, kaip tai vyksta, todėl aš manau, kad iš kitos vietos kilusiam žmogui tai kitaip viskas matosi, ar iš viso apie tai negalvoja, nes nėra reikalo. Ko gero, mes, kaip sakyt, čia gyvendami, tai tikrai apie tai negalvojam. Nes atrodo, kad viskas tvarkoje, bet kai esi kažkokioj mažesnėje bendruomenėje ir tikslas yra išsaugoti tą tapatybės momentą šiuo atveju, tai po gero viskas šiek tiek kitaip atrodo. Taip, ir apskritai išvis keli tą klausimą, kas aš esu. Ne? Taip. Ir labai svarbus klausimas kiekvienam žmogui. Bet ne kiekvienam ateina, taip sakant, tas poreikis atsakyti į tą klausimą. Ne? Aš esu pasaulio žmogus ir savo gyvenu. Ir vieniem tas tampa svarbu, kitiem ne. Aš sakau, pavyzdžiui, man tai dar viena tokia mintis, kad tam mūsų krašte, ne, tam organizavosi, kaip minėjau, kultūrinis gyvenimas, leidybinis ir švietimas. Tai manau, kad ten daugiau taip intuityviai ir iš tokio bendrų apmąstymų. Bet, pavyzdžiui, paskui teko, kai jau įstojom į pasaulio lietuvių bendruomenę, teko susipažinti ir, pavyzdžiui, ir man su lietuvių charta. Tai iš tikrųjų mes matom visus tuos išvardintus elementus toje hartoje, kurie iš tikrųjų, jeigu jie yra visi išlaikomi, tai yra ir tokį sudaro tą lietuviškumo tokį stuburą. Ir tai būtent išsaugoja. Irena, ar jūs nesijaučiat palikti vieni? Šitų, taip sakant, nežinau, jas nori man vadinti kovomis už lietuviškumo išsaugojimą, bet savotiškai turbūt yra tas momentas, bandymų, bandant išlaikyti tą lietuviškumą už Lietuvos ribų. Tai prasme, labai sunkus klausimas. Ar manau, kad mes visada už Lietuvos... Atsakymas gali būti du atsakymai, arba taip, arba ne. Negaliu pasakyti, kad mes palikti vieni, nes iš tikrųjų, kai susidurdavom su kokiamis nors problemomis, tai visada rasdavom, kas Lietuvoje mums
padeda. Nepasakyčiau, kad visi mūsų supranta, tai taip nėra, bet tikrai yra kas supranta ir tikrai yra kas padeda. Taip, kad nesakyčiau. Ir tas Lietuvos buvimas mums yra labai, labai svarbus ir nepriklausomos Lietuvos buvimas. Tai yra esminis dalykas. Bet dabar irgi, kai kalbama apie tas grėsmes, galbūt daug dievė, kad jų niekados neiškiltų, bet irgi mes mąstom apie tai, mes esame arčiausiai už Lietuvos ribų ir ką mes kaip bendruomenė galėsim padaryti, kad kaip nors reiškia irgi įsijungti prasmingai, koks mūsų potencialas, ką galėtum padaryti, jeigu iškiltų tokia grėsmė, pavyzdžiui, Lietuvai. Tai va. Mes esam tas tęsinys Lietuvos, tai čia gal, jeigu irgi nedaryti jokie tyrimai, aš manau, kad, nežinau, gal čia psichologų ar sociologų kokia sritis, kad pasižiūrėt, mes tam tikrą prasme kažkiek skiriamės nuo Lietuvos, nes mūsų istorinė patirtis yra kita, ne? Tai kažkiek mentaliai nuo Lietuvos gyventojų skiriamės ir taip tai jaučiam, bet mes esam ta pati mūsų tarnė, yra tęstinumas tos Dzūkijos, o tie niuansai, sakykime, skirtumų ar, sakykime, istorinio to mąstymo trupučiuką gal kartais irgi kitaip mes suvokiam, tai yra niuansai visiškai, manyčiau. Paskutinis klausimas. Jūs esate apdovanota, jums skirta lituanistinio švietimo premija. Ką jums tai reiškia? Man tai labai didelis įvertinimas ir kartais taip pagalvoju, gal aš čia nesu verta, bet tikrai labai ačiū už pripažinimą ir aš jį priimu, kad tai yra visų pirma už tą, bent jau aš vertindama save, savo darbą. Tai manau, kad tas didžiausias, ką pasisekė čia su ne vienai, su bendraminčiais, su bendražygiais, būtent Seinuose įkurti tą mokyklą. Ir įkūrus mokyklą aš ten iš Punsko paskui persikėliau į Seinus dirbti ir dirbu lietuvių kalbos mokytoja. Taip kad tas premijų suteikimas man iš tikrųjų labai labai didelė garbė. Ir ačiū Jums už tai, ką Jūs darot. Tai buvo Irena Gasperavičiūtė, Seinų Žiburio mokyklos mokytoja, viena iš šios lietuviškos mokyklos įkūrėjų. Ačiū Jums ir didžiausios sėkmės linkiu. Ačiū.